klausosios, ne, čia vaistas ir kaip jau minėjau, čia kaip pradėta nebuvo, jis turėjo administracinę nuomonę. Kiek aš seniai prieš metus? Tai daugiau kaip prieš metus paskutinį. O kai tarkime civilinius ieškinius, ar tai yra protingos sumos, kokias kurias galės ateiti? Na, sprendžiant iš savo pozicijų, visi išbendrėjo turtinę padėtį, jo pelnamas pajamas, jiems šitas ieškinys yra gana didelis.